Sveiki, mano brangieji, na kągi, atėjo ta diena, kai pasižiūrėsime, kas jūsų laukia detaliai 2025 metais. Tai reiškia, apžvelgsime nuo sausio iki gruodžio kiekvieną mėnesį pagrindinius įvykius, bei paanalizuosime energetiką 2025 metais jūsų emocinės būsenos, asmeninių santykių su šeimos nariais, draugais, finansinę padėtį, karjeros savirealizacijos galimybes ir taip pat ištrauksime jums vieną patarimą metams bei vieną praktiką, kuri padės pakelti vibracijas į aukštesnį lygį. Tai prognozė bus ilga, tad kviečiu pasidaryti kavos arbatos, patogiai įsitaisyti ir kartu su manimi žvilgtelti į jūsų 2025 metus. Taip pat nepamirškite pasidalinti šio vaizdo įrašu su kitais astrologijos, tarologijos mylėtojais, kuriems būtų įdomu pasižiūrėti jų 2025 metus. Ir būsiu labai dėkinga, jeigu paspausite patinka mygtuką, bei lauksiu jūsų atgalinio ryšio komentaruose. Jums tai nieko nekainuoja, o man labai daug reiškia. Ir jeigu dar nesate užsiprenumeravę šio kanalo, tai skatinu tai padaryti ir prisijungti prie mūsų šiltos, draugiškos bendruomenės. Kanale rasite prognozes savo zodiako ženklui kiekvienam mėnesiui, bei įvairių išsirinkortą prognozių, kurios turėtų jums padėti pažinti save geriau ir nukreipti tinkamą linkme. Taip pat visada drąsiai galite siūlyti savo temas išsirinkortą prognozėms, nes man labai svarbu, kad jums vaizdo įrašai būtų aktualūs ir padėtų įnešti aiškumo į jūsų dabartinę gyvenimo situaciją. Kaip visada noriu priminti, kad šias prognozes, kaip ir mėnesinės prognozes, taip ir metinės prognozes, reikia žiūrėti pagal 3 zodiako ženklus, tai yra jūsų Saulės pozicija, jūsų ascendento pozicija ir jūsų Mėnulio pozicija. Kažkam tai bus 3 skirtingi zodiako ženklai, pas kažką tai bus 2 skirtingi, o pas kažką tai bus 1. Labai priklauso nuo jūsų gimimo datos. Kaip susižinoti savo šias 3 pozicijas, rasite aprašyme po šio vaizdo įrašu. Ten yra įdėta nuoroda į 4 minučių vaizdo įrašą, kuriame detaliai paaiškinu, ką ir kaip reikia daryti. Na ir vis dėlto, kam reikia žiūrėti pagal tos 3 zodiako ženklus, kad jūs gautumėt pilnesnį, detalesnį vaizdą. Pagal jūsų Saulės zodiako ženklą galbūt fokusas 2025 metais eis į finansinę sritį, pagal ascendentą galbūt prisidės kažkokie tais asmeniniai santykiai. Taip, kad gauti kuo detalesnę prognozę, visada siūlau žiūrėti pagal 3 zodiako ženklus. Na ir šiek tiek trumpai norėčiau dar jums papasakoti apie retrogradinę Venerą ir Merkurijų. Tai yra laikotarpiai, kai planetos juda atgal. Tie laikotarpiai nėra sėkmingi naujiems darbams, naujiems santykiams. Tai kadangi manau, kad tarp jūsų bus tų, kurie jau gana stipriai susiplanavę savo 25 metus arba greitų metų tai padarys, tai labai noriu jūs informuoti, kad kitais metais išvengtumėte nemalonių situacijų, nesusipratimų ten, kur įmanoma, taip. Kažkas tiki astrologiją, kažkas ne, bet kaip visada sakau, sulyginu situaciją su orų prognoze. Galite orų prognozės nežiūrėti ir blogiausia, kas nutiks, greičiausiai tiesiog sušlapsite. Bet visai neblogai būtų pasižiūrėti orų prognozę, pasiimti skėtį ir išvengti papildomų nesklandumų, taip? Na, o jeigu ta diena jums yra kažkuom svarbi, pavyzdžiui, darbo pokalbis, tai manau tikrai daugelis žiūrėtų orų prognozę, taip, ir pasiruoštų tai dienai pilnai. Tai manau, kad kiekvienas turės 25 metais kažkokių tai svarbių gyvenimo įvykių, naujas darbas, šeimos kūrimas, vedybos, skyrybos, teisiniai reikalai, aplikacijos studijoms. Todėl norint, kad šios situacijos praeitų kuo sklandžiau, siūlau atkreipti dėmesį būtent į tas datas, kurias tuoj jums pasakysiu. Pradėkime nuo Veneros. Venera retrogradinė šiais metais bus 1 kartą, nuo kovo 2 dienos iki balandžio 13 dienos.
Kadangi Venera pas mus atsakinga, kaip jau sakiau, už finansus, meilę ir grožį, tai reiškia, tuo metu jokių būdų neorganizuokite vestuvių. Tam laikotarpiui pamirškite visas grožio procedūras, operacijas, injekcijas, lazerius. Operacijos gali būti nesėkmingos arba rezultatas bus netoks, kokio jūs tikėjotės. Retrogradinė Venera mus verčia pakeisti savo skonį tam laikotarpiui, bet kai po to Venera vėl pradės judėti pirmyn, jūs suprasite, kad paskubėjote ir skonis jūsų jau nebe toks, koks buvo. Na ir kadangi Venera atsakinga pas mus už finansus, tai pamirškite tam laikotarpiui investavimą ir apskritai visus naujus kažkokius tai piniginius reikalus. Tuo metu emocijos bus užaštrėjusios, o logika dings ir jūsų sprendimai gali būti absoliučiai neracionalūs ir paremti emocijom, o ne logika ir detaliais skaičiavimais. Tai kas planuojate vestuves, pabandykite jas suorganizuoti iki kovo 1 dienos arba bent jau palaukite balandžio 15 dienos. Taipogi retrogradinės Veneros periodu jokių būdų neįsigykite jokių brangių pirkinių, kaip būstas, automobilis, kaip ir sakiau, tiek jūsų skonis pasikeis vėliau, tiek tokie investiciniai sprendimai nebus logiški ilguoju laikotarpiu, taip. Dabar kalbant apie retrogradinį Merkurijų, tai kas mane sekate iš seniau, žinote, kad aš visada mėnesinėse prognozėse būtinai paminiu, jeigu ateina pas mus retrogradinis Merkurijus, bei pristatau, ką reikia daryti, ko geriau nedaryti. Tai mėnesinių prognozių metu aš apžvelgsiu detaliau, ką daryti, ko nedaryti. Bet ką dabar jums svarbu žinoti, tai Merkurijus pas mus yra komunikacijos planeta, atsakinga būtent už dokumentus, komunikaciją tarp žmonių ir už visą įrangą, kurią mes naudojamės, elektroniką. Ko negalima daryti per retrogradinį Merkurijų? Apskritai yra labai sunku susikalbėti su žmonėmis. Vienas pamiršta kažką pasakyti pilnai, kitas neperklausia ir galiausiai supranta mintį visiškai kitaip, taip kaip tas žmogus tikrai nenorėjo pasakyti. Jeigu turėsite kelionės gali būti atidėtos, atšauktos. Keliauti yra gerai tik tais į vietas, kuriuose jūs buvote kažkada tais anksčiau. Jeigu tai bus kelionės į absoliučiai naujas vietas, siūlau atidėti tas keliones, jeigu negalite atidėti. 10 kartų pasitikrinkite visas datas, ar tikrai nusipirkote tinkamoms datoms bilietus, ar tikrai tas mėnesis, ar tikrai ta diena. Jeigu jungiamieji skrydžiai ar neprasilenkia, ar tikrai geras viešbutis, ar nebus jokių apgaulių, ar tikrai galima pasitikėti tą įstaigą. Būtinai pasižiūrėkite kelis kartus, ar pasiėmėte visus svarbius dokumentus, pasą, bilietą, nes žmonės tampa labai neatidus ir dėl to gali kilti visokiausių nesusipratimų. Operacijos. Jokių būdų nedarome operacijų, nebent tai yra skubios operacijos, taip, gyvybės ir mirties klausimas tuomet žinoma, bet planuotos operacijos perkeliame kitiems laikotarpiams, nes daktarai taipogi tampa neatidus. Grožio procedūros taipogi nerizikuokite, nes vėlgi gydytojai neatidus, padidėja rizika klaidų. Nepirkite jokių elektroninių prietaisų. Prietaisai nupirkti per retrogradinį Merkurijų dažniausiai būna labai greitai sugendantys arba pasibaigus retrogradiniam Merkurijui jūsų nuomonė pasikeičia ir jūs galvojate, kad vis dėlto ne tą prietaisą įsigijote, kuris jums būtų tikrai naudingas. Retrogradinis Merkurijus yra puikus taisymams, grįžimui atgal, pertvarkymui kažko. Tai reiškia puikus laikas, pavyzdžiui, peržvelgti savo drabužių spintą, atrūšiuoti reikalingus daiktus nuo nereikalingų, sugrįžti į senas vietas, kur anksčiau buvote. Skirti laiko poilsiui, ramybei. Viskas, kas susijęs su dokumentų sutarčių pasirašymu, dokumentų aplikavimu kažkur tais, dokumentų pateikimo dėl gyvenimo kažkur tais užsienyje leidimo, visus šitus reikalus nukelkite.
Ir dabar apie datas, kada vis dėlto tas retrogradinis Merkurijus pas mus bus, tai jisai bus 3 kartus, dažniausiai taip ir būna, kad 3 kartus per metus mes turime retrogradinį Merkurijų. Pirmasis kartas bus nuo kovo 15 dienos iki balandžio 7. Bet problema su Merkurijum yra tokia, kad jisai turi savo tokį šešėlinį retrogradinį periodą, tai reiškia visos tos kliurkos, visi tie netikėtumai jaučiasi 2 savaitės iki retrogradinio periodo, maždaug apytiksliai, ir 2 savaitės po retrogradinio periodo. Tai reiškia, jeigu Merkurijus bus retrogradinis nuo kovo 15 iki balandžio 7, tai realiai jūs turite susilaikyti nuo visų naujų projektų jau nuo kovo 1 iki balandžio 21. Tuomet kitas periodas nuo Liepos 18 iki rugpjūčio 11, bet vėlgi pasiemame porą savaičių prieš retrogradinį periodą ir porą savaičių po, tai taip grubiai jau nerekomenduoju nieko naujo imtis nuo Liepos 4 iki rugpjūčio 25. Tai kas turėsite vasarą keliones, tai arba tuo laikotarpiu keliaukite į vietas, kuriuose buvote anksčiau, arba jau apsišarvuokite kantrybę, nes gali tekti ir daugiau pinigų išleisti, nes netikėtai, kaip sakiau, ar skrydžiai atsišauks, ar viešbutis bus nepatogus, taip, jau tokiais periodais reikia labiau pasiruošti kelioniai. Ir trečiasis pas mus periodas bus nuo lapkričio 9 iki 29. Ir pridėjus dar tas porą savaičių, tai gaunasi, kad nuo spalio 26 iki gruodžio 13 dienos vėlgi susilaikome nuo visų naujų dalykų. Ir dovanas artimiesiems kalėdoms perkam nuo gruodžio 13 dienos. Jeigu kažką nupirksite būtent retrogradinio Merkurijaus periodu, kiek mano praktika rodo, tai dažniausiai tos dovanos nebus naudojamos žmogaus. Tai tiesiog pasaugokite savo pinigus ir bereikalingai jų neišmeskite. Arba tuomet jau pradėkite rūpintis kalėdiniam dovanom spalio mėnesį. Tai tokie atrodo gana ilgi periodai, taip kai mes iškrentame iš gyvenimo, bet nėra tas retrogradinis Merkurijus toks baisus, kai vis dėlto žinai, ką galima daryti, ko negalima daryti, ir kai esi mentaliai pasiruošęs, kad gali būti nesklandumų, tai net ramiau žiūri visas tas situacijas ir supranti, kad nieko negali pakeisti, kol retrogradinis Merkurijus visus veiks ir visų atidumas dings. Tiesiog turi pabandyti atsipalaiduoti ir žiūrėti į tuos nesklandumus paprasčiau. Tai kągi, tiek būtų iš astrologinės pusės, o dabar pereikime prie tarologinės pusės. Ožiaragiai. Kas laukia ožiaragių 25 metų sausio mėnesį? Pagrindinė energetika ožiaragiams. Ožiaragių emocinė būsena 25 metais, pagrindinė energetika. Ožiaragių asmeniniai santykiai 2025 metais, pagrindinė energetika ožiaragių asmeniniam santykiam. Ožiaragių santykiai su šeimos nariais, artimais draugais, bendraminčiais 2025 metais. Ožiaragių finansinė situacija 25 metais, pagrindinė energetika. Ožiaragių karjeros savirealizacijos galimybės 25 metais, pagrindinė energetika ožiaragiams. Vienas patarimas iš visatos ožiaragiams apie jų 25 metus. Ką svarbu žinoti ožiaragiams? Bei viena praktika, kurią reikia užsiimti ožiaragiams 25 metais, kad pakeltų savo
vibracijas į aukštesnį lygį. Kokia praktika bus naudinga ožiaragiams? Na kągi, ožiaragiai, pažiūrėkime. Emociniai būsenai 25 metams jums iškrito lazdų trejetas. Lazdų trejetas yra būtent pirmų žingsnių korta, kai mes nusprendžiame žengti pirmąjį žingsnį. Mes esame pasiruošę imtis iniciatyvos, mes esame pasiruošę rizikuoti, mes esame pasiruošę eiti į naujus vandenis. Tai vat ir būsena pas jūs vidinė bus tokia, kad jums norėsis eiti į priekį, žengti tą žingsnį, tyrinėti, nereikės jūsų kažkaip tai tempti iš paskos, taip, jūs būsite tas iniciatorius, kuris nebijos 25 metais eiti į priekį. Galbūt jau jūs pavargote, sakykim taip, mąstyti, analizuoti, planuoti viskas. 25 metai bus tie, kai jūs pradėsite veikti, taip, va tokia emocinė būsena pas jūs bus. Jums norėsis, va jūs spirgėsite iš vidaus, kad laikas veikti, va toks va jūsų moto, taip, ta vidinė būsena. Laikas veikti, laikas kažką pradėti daryti. Asmeniniams santykiams jums iškrito monetų šešetas. Nors iškrito va ta va finansinė energetika, taip, bet mes matome, kad tai yra du žmonės. Tai reiškia, korta jums iškrito poros, porinė, taip, bet kadangi tai monetos, na tai labai ožiaragiška energetika, tai yra santykiai rimti, jie remiasi į kažkokias tai vertybės. Čia ne tie santykiai, kur meilė, seilė ar didžiausia aistra, taip. Tai yra santykiai, kur yra planas, yra kažkoks išskaičiavimas, abu įdeda kažkokį tai indėlį į tos santykius. Yra pagrindas po kojomis, protas vis dar nepabėgęs, taip? Apskritai jums, kaip ožiaragiams, va jūsų tai energetikai, santykių korta yra puiki. Abu žmonės apsikeičia energetiką, taip? Galbūt vienas daugiau investuoja pinigų į kitą. Kitas daugiau investuoja savo laiko rūpesčio išklausimo į kitą, taip? Na vat yra lygiavertis energetikos apsikeitimas, nesvarbu kokia forma ta energetika, taip? Jeigu turite santykius, tai jie taip ramiai vat ir bus, ir vystysis, taip, viens kitam duosit, viens kitų rūpinsitės. Jeigu santykių nėra, gali jie atsirasti, taip, bet vėlgi, kaip ir sakiau, jie tokie navadžiamiški, racionalūs, būtent tokie, kokie ožiaragiai jūs ir esate, taip, na pagal jūsų energetiką. Tai vat jeigu neturite santykių, gali būti, kad tikrai kažkas rodys dėmesį, kažkas tikrai norės jum atiduoti dalelę savo energetikos, savo laiko, savo finansų, taip, nes puikiai graži porinė korta jums iškrito asmeniniams santykiams. Net jeigu jų ir neturite, kažkas vat gali pabandyti su jumis apsikeisti tą energetiką, parodyti tuos pirmuosius kažkokius tai dėmesio ženklus. Tuomet santykiams su šeima, artimais draugais ir bendraminčiais jums iškrito didysis arkanas, puiki korta Saulė. Tai viskas šioje srityje bus gerai, tai pati pozityviausia korta. Jūs būsite vat Saulės spindulėlis, kas liečia šitą sferą, net per daug įsiplėsti neturiu kur, taipogi tai yra ir vaikelio korta, taip, vaiko. Ir ta korta, kai jūs galite pasijausti vaiku, kai nukrenta atsakomybė nuo jūsų pečių, žodžiu, jūs jausitės komfortabiliai su savo va tuo artimu šeimos ir draugų ratu, taip, jūs jausitės saugus ir jūs jausitės, kad vat prie jų aš galiu sakyti, ką noriu, prie jų aš galiu daryti, ką noriu ir kai esu su jais, aš jaučiuosi saugiai. Tai labai puikia korta viskam, kas liečia va tuos vat artimiausius glaudžius ryšius gyvenime. Toliau jūsų finansiniai situacijai iškrito lazdų 10. Didžiulio užimtumo korta, darboholizmo korta. Tai vat jeigu jūs norėsite didesnių finansų, tai toks jausmas, na, kad jūs dirbsite iš peties. Bet tai yra puikia korta, pavyzdžiui, jeigu turite savo verslą, reiškia, verslas bus, na, va toks paklausus ir jūs turėsite tų klientų, taip, bet jums reikės įdėti darbo.
Jeigu turite samdomą darbą, tai irgi, kad pasiektume tos aukštesnius finansus, turėsite rodyti, kad jūs gebate prisimti didesnį atsakomybę, kad jūs galite greičiau padaryti darbus, kur kiti užtrunka daugiau, taip. Va tokia didžiulio darbo korta, bet šita korta rodo, kad galite greitai perdegti. Pasistengkite, ką įmanoma, kažkur dedikuoti kitiem žmonėm. Jeigu jūs darbe turite tos darbus, sakykime, padaryti vienas, tai bent jau pažiūrėkite, kas vyksta pas jūs šeimoje. Galbūt jau jums, pavyzdžiui, nebereikia gaminti vakarienės tokiu atveju. Galbūt paprašykite, kad kažkas kitas pagamintų, taip. Žodžiu, visais įmanomais būdais taupykite savo resursus ten, kur nebus didžiulio skirtumo, ar tai padarysite jūs ar kažkas kitas, taip. Nes lazdų 10 yra labai didžiulio užimtumo korta, taip. Bet ožiaragiai mėgsta dirbti, ypatingai jeigu darbas jiems prie širdies, tai aš manau, kad jūs džiaugsitės, kad yra bent jau ta galimybė užsidirbti, taip. Tuomet jūsų karjeros ir savirealizacijos sričiai jums iškrito didysis arkanas imperatorius. Tai imperatorius yra tas žmogus, kuris turi aukštą statusą, kuris vadovauja, bet su šita korta, su šitu statusu visada ateina ir didesnis kiekis atsakomybių. Ką tai reiškia? Norite turėti aukštesnį karjeros laiptelį ar kažkaip realizuoti savo hobius, jūs privalote prisimti didesnę atsakomybę. Aišku, ne visi norės taip realizuoti savo hobius ar aukštesnį laiptelį karjeroje turėti, bet jeigu jūs tokį tikslą turėsite, tai pamastykite, kaip toje srityje jūs galite prisimti didesnį kiekį atsakomybių, taip. Čia bus jūsų tas elementas, kurio dėka jūs galėsite pakilti karjeros laiptais 25 metais. Tuomet patarimas 25 metam, ką visata nori jums pasakyti, jums iškrito porinio santykių korta taurių dvejetas. Ir čia toks labai helovyninis patarimas parašytas, kad kai kurie žmonės yra kaip moliūgas jūsų prieskoniams. Tai tiesiog taip tas puikus derinys, kai vienas žmogus kitą žmogų papildo. Tai 25 metais nepamirškite tokių žmonių, taip, jie jums bus svarbus siekiant savo tikslų, bei aišku, kraunantis savo tą bateriją tais momentais, kai jūs esate išsekę. Žodžiu, patarimas toks, kad 25 metais daugiau pasieksite būdami tandeme su kažkuo tais negu vieni, taip. Ir tai yra ne tik apie meilę. Taurių dvejetas gali rodyti, kad ir kartu su verslo partneriu jūs galite kažką gero turėti, taip, puikų rezultatą. Ir kartu su patikimu kolega jūs galite pasiekti daugiau. Kad ir kokia gyvenimo sritis, nepamirškite bendrauti, komunikacija, taip, su jums artimais žmonėmis, tie žmonės, kuriais jūs pasitikite. Ir jūsų praktika, kurią jūs turite atlikti, susijusi su jūsų mintimis. Kad pasikelti savo vibracijas į aukštesnį lygį, jums svarbu mąstyti pozityviai 25 metais. Ožiaragiai pas mus yra labai racionalūs, kartais ir ciniški, nelabai mėgstantys svajoti, skrajoti padebesiais, viskas yra analitiškai realiai paskaičiuota. Bet vis dėlto, jeigu jūs norite dar puikesnio rezultato, tai prie analitikos nepamirškite pridėti ir tą manifestacijos elementą, pozityves mintis, taip. Mūsų aplinka, viskas, kas supa mus, labai priklauso nuo to, kas vyksta mūsų galvoje. Tai būtent jeigu norite pakelti vibracijas į aukštesnį lygį, mąstykite pozityviai. Ką daro, kai mes pakeliam tas vibracijas? Taip, kai mes pakeliam vibracijas, pas mus prisitraukia aukštesnio mentaliteto žmonės, aukštesnio lygio finansai pas mus ateina, geresnės karjeros galimybės. Mums nebereikia dirbti tiek daug, kad gautumėm tą rezultatą, taip. Mums tiesiog reikia mąstyti pozityviai, laiku pakrauti savo bateriją, neišsunkti savęs pilnai ir mes tokiu būdu galime pritraukti vis aukštesnio ir aukštesnio lygio asmenis ir situacijas į savo gyvenimą, taip. Kai darydami tą patį kiekį dalykų mes galime pasiekti geresnio rezultato. Tai galbūt tie žmonės ir bus jums ta pagalba, mąstant apie gyvenimą iš tos
pozityviosios pusės, taip. Toliau kalbant apie jūsų mėnesius nuo sausio iki gruodžio, didžiųjų arkanų pas jūs liktais ne per daugiausiai, kiek mes jų turime 1, 2, 3, 4. Tai reiškia, metai nebus patys svarbiausi, nes didieji arkanai rodo tokius labai svarbius kertinius įvykius, kurie turi įtakos mūsų gyvenimui ilgesniam laikotarpiui, taip, ne tik keliom dienom ar keliom savaitėm. Tai kad kažkokie labai transformaciniai metai pas jūs bus, tai tikrai ne, bet jie bus labai judrus, nes pas jūs iškrito daug lazdų, ugnies energetikos, jūsų viena emocinė būsena lazdų trejetas, jūsų finansai lazdų 10, mes čia turime lazdų riterį, lazdų tūzą, lazdų valetą, lazdų 6. Nors jūs esate ožiaragiai, jūs nerizikuojate, neskubate daryti to žingsnio į priekį, bet 25 metais pas jūs energetika bus visiškai kitokia, taip. Jūs norėsite rautis, plėšytis, rizikuoti, judėti į priekį. Ir plus pas jūs yra daug kortų, kurios rodo pirmus žingsnius, naujas pradžias, taip. Tai metai bus sufokusuoti į kažkokius naujus dalykus, naujus žingsnelius, taip. Mes čia turime 1 tūzą, 2 tūzą, mes turime valetą, naujas pradžias, mažus žingsnelius. Mes turime 2 ir 2, kas nėra aukšto rezultato korta, taip. Visos tokios kortos rodančios, kad turėsite jūs daug pirmų žingsnių 25 metais. Sausio mėnesiui jums iškrito didysis arkanas šventikas. Šventikas korta susijusi su tradicijomis, mokytojo vaidmeniu. Galbūt sausio mėnesį jūs būsite tas mokytojas, kurio kiti žmonės klausys, taip pavyzdžiui pagal jūsų darbo specifiką. Jūs nebūtinai turit būti mokytojas, bet tiesiog galbūt kolegom reikės jūsų pagalbos, taip kažkokių tai pamokymų. O galbūt jūs būsite tas, kuris surasite sausio mėnesį savo puikų mokytoją, nesvarbu kokios srities jisai bebūtų. Bet kaip ir sakiau, šventikas susijęs su tradicijom ir religiniais dalykais. Tai gali būti, kad turėsite kažkokių tai svarbių veiklų susijusių būtent su bažnyčia, su religija. Galbūt kažkieno vestuvės, kažkieno krikštynos. Galbūt patys tiesiog daugiau laiko skirsite religiniam dalykam, dvasiniam dalykam, taip. Arba turėsite žmogų, kuris bus labai tradicinių pažiūrų ir jum norėsis skiepyti būtent tą požiūrį į gyvenimą. Tai jeigu čia bus šitas atvejis, tai korta visada sako, kad įsiklausykite į kitą žmogų, padėkokite už tą nuomonę, bet nepriimkite jos savo, taip. Jūs turite gyventi pagal savo įsitikinimus ir pagal savo norus. O ne taip, kaip kažkam atrodo priimtina ir būtina. Tai metų pradžia tokia labai rami, taip, su kažkokiais mokslais, pamokymais, religija, dvasiniais dalykais. Tuomet vasario mėnesį pas jūs atkeliauja kardų 2 ir čia mes matome tokį pasimetimą, nežinojimą, kuria kryptimi eiti. Gali būti, kad jūs turėsite, pavyzdžiui, porą variantų ir jūs nežinosite, kurį pasirinkti. Tai gali liesti bet kokią gyvenimo sferą. Bet taipogi tai yra ir baimės korta, taip, labai yra ta tokia baimė suklysti, pasirinkti neteisingai, bet galiausiai vis tiek turėsite pasirinkti kažkurį tais kelią, taip. Tai gali būti, kad arba turėsite 2 variantus, arba tiesiog bus ta situacija būti ar nebūti, taip, atsirado naujas kažkoksai tai šansas ir jūs mąstote, ar eiti tuo keliu, kai visada ėjau, ar bandyti pakrypti nauja kryptimi, taip. Tuomet kovo mėnesį jums iškrenta dar vienas didysis arkanas imperatorienė. Ir čia energetika taipogi labai rami. Imperatorienė pas mus reprezentuoja moteriškumą, motinystę, ryšį su gamta, rūpestį artimaisiais, didelio laiko skirimą savo šeimos židiniui. Jeigu jūs esate moteris, tai galbūt sužinosite, kad esate nėščia. Galbūt daug laiko skirsite savo moteriškumui, moteriškumo praktikom, grožiui, taip. Galbūt daug laiko praleisite tokioje ramybėje, pavyzdžiui, atostogos ar daug laiko gamtoje. Galbūt jūsų fokusas eis tą mėnesį tik į rūpestį savo šeimos nariais, taip. Gali būti ir tiesiog tokia moteris jūsų gyvenime, kuri bus svarbi jums kovo mėnesį, pavyzdžiui, mamos figūra jūsų gyvenime.
Jeigu esate vyrukas, šalia savęs galite turėti būtent kovo mėnesį tokią moterį, kuri jumis pasirūpins, kuri jūsų išklausys ir galite ją pasitikėti būtent tais sunkiais periodais, taip, arba irgi gali būti mama su savo kažkokiu tai svarbiu patarimu, o galbūt, pavyzdžiui, jūs ilgą laiką nematėte savo mamos ir kovo mėnesį turėsite tokią galimybę. Bet vėlgi, pirmi 3 metų mėnesiai yra, tokie ramios energetikos, taip. Toliau balandį mes turime Lazdų riterį ir čia jau energetika keičiasi, užsidegate, pas jūs atsiranda vidinė didžiulė motyvacija imtis veiksmų, kažką daryti, tai puikia korta kelionėms, puikia korta tiesiog kažkokiems tai judriems hobiams, taip, kai norisi daugiau judėti, būti aktyviems, sportuoti, pasaulį pažinti per tas realias patirtis apčiuopiamas, taip. Riteriai pas mus rodo, kad pajuda kažkokie reikalai iš vietos, taip, o lazdos pas mus susijusios būtent su fiziniais veiksmais. Tai pavyzdžiui, galbūt persikraustimas, taip, nes mes fiziškai tą darome. Galbūt kelionė, galbūt būsto remontas kažkoksai, tai taip, viskas, kas daroma fiziškai, arba tiesiog elementariai pas jūs atsiras didžiulis toks užsidegimas judėti, nesėdėti vietoje, taip, tyrinėti, žiūrėti. Bėgti, lėkti, galbūt tiesiog užimtas mėnuo, taip. Galbūt daug laiko teks kelionėje prabūti ant ratų, sakykim taip, keliauti iš vienos vietos į kitą. Labai toks judrus mėnuo gaunasi pas jūs balandis. Tuomet gegužiai jums iškrito kardų karalius ir kadangi pas mus karaliai ir damos reprezentuoja asmenis mūsų gyvenime, ištraukiau dar papildomą kortą, kad sužinoti, koks įvykis bus susijęs su tuo karaliumi, taip. Tai kalbant apie šitą kardų karalių, ką jisai reprezentuoja. Kažkoksai tai vyrukas pas jūs gyvenime bus subrendęs jau nuo 35 metų maždaug, taip, jau žinantis, kur link eina ir jau kažko pasiekęs. Kadangi iškrito kardai oro stichija, tai tas vyrukas gali būti oro ženklo, dvyniai, vandenis, svarstyklės. Tai gali būti tiek jūsų mylimasis, tiek jūsų tėtis, tiek kaimynas, tiek pažįstamas, tiesiog kažkoksai tai vyrukas, taip. Jeigu pagal profesiją, tai kardai pas mus atsakingi būtent už komunikacijos profesijas. Galbūt jūs pasikreipsite tą mėnesį į vertėją, į teisininką, į žurnalistą, rašytoją, poetą. Ir taipogi pas mus kardai atsakingi už profesijas, kurios susijusios su metalu, taip. Tai virėjai dirba su peiliais, chirurgai taip su metaliniais instrumentais. Tai kažkoksai toks vyrukas bus jūsų gyvenime gegužės mėnesį ir koks įvykis bus susijęs su juo, jums iškrito labai graži korta taurių tūzas. Taurių tūzas pas mus rodo naujas pradžias arba palipėjimą laipteliu aukščiau. Ir taurės pas mus susijusios su kūrybiniais reikalais ir su asmeniniais reikalais, būtent su jausminiais reikalais, taip. Tai galbūt jisai jums atneš kažkokią malonę žinią. Jūs labai džiaugsitės, būtent jūsų ta taurė bus užpildyta net per kraštus, viskas tekės tos pozityvios emocijos, taip. Galbūt su juo jūs turėsite kūrybinį kažkokį projektą drauge, taip. O galbūt tai bus jūsų mylimasis, jeigu esate moteris, taip, ir jūs su juo būtent turėsite ar tai naują gyvenimo etapą, pavyzdžiui, piršlybos, vestuvės, žinia apie nėštumą, taip. O galbūt tai nauja pažintis ir vaikinas pakvies jūs į pasimatymą, pirmieji komplimentai, pirmosios žinutės. Kažkas tokio malonaus turi būti pas jūs gegužės mėnesį. Ir tuomet birželio mėnesį mes turime dar vieną tūzą, taip, čia turėjome taurių, čia mes turime lazdų. Tai lazdų tūzas pas mus rodo pirmąjį žingsnį, bet tą fizinį žingsnį, taip, pradžias, kurios susijusios su fiziniu veiksmų darymu. Taipogi pirmąją tokią aistrą, pirmąją kibirkštį, pirmąjį užsidegimą. Tai gali būti, kad, vėlgi, kadangi lazdos susijusios su fiziniais veiksmais, kažką naujo pradėsite mokytis daryti rankomis, taip. Galbūt tiesiog atsiras kažkokia aistra naujai gyvenimo sričiai, sferai, gali būti būtent ir ta pati meilės sfera, taip, bet čia tokie jausmai
svajoklio būsena, o čia atsiranda dar ir tos aistros, motyvacijos, tokio judrumo, taip. Bet lazdos gali būti ir remontas, ir automobilio taisymas, ir nauji hobiai kažkokie tais, ir galbūt pradėsite lankyti sporto klubą, galbūt kažkokias tai grupinės treniruotės. Na viskas, kas susijęs su fiziniu judėjimu ir naujomis pradžiomis, taip. Gali būti ir kelionė, nauji potyriai, bet vat kažkas fizinio. Ir toliau Liepos mėnesį pas jūs, va tas judrumas kaip atsirado, taip jisai ir tęsiasi, nes Liepos mėnesių jums iškrenta didysis arkanas Vežimas. Vežimas rodo, kad vadžios yra jūsų rankose ir jūs orientuoti į vieną tikslą ryžtingai ir pilni disciplinos einate jo link. Kažkam tai bus kelionės, kadangi Vežimas rodo keliones, kažkam tai bus galbūt savo transporto priemonės taisymas, galbūt transporto priemonės pirkimas, net kažkas susijęs su, pavyzdžiui, jūsų transporto priemonė, taip, arba kelionėmis, arba vat būtent tas kažkoksai tai tikslas ir užsidegimas ir ėjimas jo link. Bet ši korta rodo, kad iniciatyva turi eiti iš jūsų pusės, niekas už jūs nepadarys, taip, jūs turite eiti, daryti ir tada jūs gausite tą rezultatą, kurio jūs norėjote. Ir motyvacija čia ne prie ko, čia turi būti pas jūs va tavo disciplina, taip, noriu, nenoriu, žinau, kad turiu padaryti, einu ir darau. Ir rugpjūčio mėnesį pas jūs dar viena lazdų korta, lazdų valetas, mes čia va turėjome lazdų riterį, lazdų tūzą ir čia turime lazdų valetą, tai va lazdų valetas yra pirmi maži žingsniai. Ir mes matome, kaip vaikinukas čia bando mokosi, kaip gaminti, dar jam nelabai sekasi, nes čia yra jo pirmas kartas, taip. Bet jisai mokosi, tai vat kažką galite mokytis rugpjūčio mėnesį vėlgi fiziškai. Tai galbūt bus susijęs su transporto vairuotojo pažymėjimu, taip, vairuotojo teisėm. Vėlgi galbūt remontas, vėl kažkokie amatai, kuriuos mokysitės per praktiką. Taipogi valetai pas mus atsakingi už tas amžiaus grupės, kurioms reikia pagalbos ir rūpesčio. Tai yra mūsų vaikai ir mūsų pagyvenę tėvai, seneliai. Tai gali būti, kad jūs turėsite rugpjūčio mėnesį tokį žmogų šalia savęs, kuriam reikės jūsų pagalbos ir jūsų tas mėnesis bus fokusuotas į to žmogaus gyvenimą. Tai tada tas vaikas arba tas pagyvenęs žmogus turėtų būti ugnies stichijos, tai yra liūtas, šaulys arba avinas. Bet jeigu tai nebus būtent susiję su tom amžiaus grupėm, tai tiesiog turėsite kažkokius pirmus žingsnius ten, kur jums dar trūksta praktikos, kur nesat profesionalai, arba tiesiog nuspręsite pradėti kažką tais, tokiu jurgeliu meistreliu būti rugpjūčio mėnesį. Rugsėjo mėnesį superinė energetika, pas jūs čia ateina vėlgi poros korta, taurių dvejetas, ta pati korta, kurią mes turėjome jums metams tą patarimą, taip, tai taurių dvejetas vėlgi dviejų žmonių sąjunga, ar tai meilės sąjunga, ar tai darbės sąjunga, ar tai sąjunga su verslo partneriu, ar tai sąjunga su kolega. Bus svarbus santykiai būtent rugsėjo mėnesį, o galbūt tai bus kažkoksai tai pasimatymas, taip, išėjimas maloniai išgerti kavos, tai gali būti tiek su jūsų drauge, tiek su jūsų antraja puse. Toks malonus laikas rugsėjo mėnesį. Spalio mėnesį jums iškrenta dar viena lazdų korta ir šį kartą jau iškrenta tokio rezultato korta, lazdų šešetas, tai yra nugalėtojo korta. Tai toks jausmas, kad čia buvote užsidegę, bandėte plėštis, daryti kažką, rizikuoti, čia naujos pradžios, čia pirmi žingsniai ir spalio mėnesį mes jau turime lazdų šešetą, tai yra rezultato korta. Jūs kažko pasiekėte ir jūs jaučiatės nugalėtojais, taip. Pas merginą ant galvos laurų vainikas, rankoje taurė, žmonės jai ploja. Tai kažkas nutiks spalio mėnesį, kad jūs galėsite pasakyti, aš esu laimėtojas, aš esu laimėtoja, taip. Galbūt būsite išrinkti darbe kaip efektyviausias darbuotojas, produktyviausias darbuotojas, taip. Galbūt jums puikiai seksis savo versle. Galbūt jums puikiai seksis, pavyzdžiui, jūs turite kažkokius tai savo kūno transformacijų tikslus ir jūs jų pasieksite. Bus tiesiog tikslai, kuriuos jums pavyks pasiekti spalio mėnesį arba jūs pagirs kažkas, kaip jūs puikiai dirbate, kokius jūs rezultatus rodote. O galbūt puikus pažymiai universitete, taip.
Tiesiog jūs jausitės labai patenkinti savo rezultato, taip? Lapkričio mėnesį jums iškrenta dar vienas didysis arkanas žvaigždė. Ką žvaigždė mums rodo? Tikėjimą geresnę ateitimi, svajojimą, manifestaciją. Puikus metas įsivaizduoti, ko jūs norite, puikus metas, tas manifestacijas kažkaip tais užrašyti galbūt ant popieriaus, taip jūsų tie tikslai, ko jūs norite iš gyvenimo, kokio rezultato, kur link norėtumėt eiti. Tai lapkritis puikus metas svajoti, kadangi mes turime retrogradinį Merkurijų, negalima daryti nieko naujo. Tai reiškia, mes sustojame, pamastome apie praeitį, taip. Retrogradinis Merkurijus puikus metas grįžti praeitin. Galbūt padaryti darbus kažkokius, kurie buvo su kliurkom, kažkokiom klaidom, juos perdaryti, taip. Patobulinti kažką, ką jau turite, ką jau užgyvenote. Tai tame retrogradinis Merkurijus puikus, bet naujų pradžių imtis negalima. Tai toks jausmas, kad lapkričio mėnesį jūs tiesiog svajosite apie tas naujas pradžias, taip, turėsite viltį, kad jums viskas pasiseks, bet jokių veiksmų tokių nėra. Žvaigždės korta yra tokios ramesnės energetikos, taip, matome, mergina svajoja, sudėjusi rankas vieną į kitą, taip. Taip pat žvaigždė kažkam gali reikšti populiarumą. Nereiškia, kad dabar visi, kurie žiūri šią prognozę, taip taps žinomi visam pasaulyje, bet aš turiu omeny, kad palyginus, kiek jūs buvote žinomi iki to momento ir kiek jūs būsite žinomi po lapkričio, gali paaugti tas kiekis, ypatingai jeigu jūs užsiiminėjate kažkokiu tai savo asmeninę veiklą, individualią veiklą, taip, jūs turite savo verslą. Galbūt turėsite kažkokį sėkmingą marketingo ėjimą, taip, ar kažkoks kitas sėkmės elementas ir pas jūs ateina tas išaugęs populiarumas. Ką dar žvaigždė gali sakyti? Viskas, kas susijęs su žvaigždėm, su astronomija, astrologija. Galbūt domėsite šiomis sritimis, taip. O galbūt realybėje pamatysite savo, kažkokią tai žvaigždę, dainininką, aktorių, kuris jums visą laiką labai patiko ir jūs būsite nuostaboje, kad jūs tą žmogų pamatėte. Tai irgi kažkam gali įsipildyti taip. Ir tuomet gruodžio mėnesį, kai baigėsi retrogradinis Merkurijus, jau pas jūs ir energetika visiškai pasikeičia, mes turime kardų riterį. Kardų riteris pas mus yra, toks gan agresyvus ir linkęs į kovą, linkęs turėti kažkokius tai argumentus, konfliktus. Toks jausmas, kad, turėsite tokią situaciją, kur jūs norėsite labai atstovėti savo įsitikinimus, savo vertybės, savo nuomonę, taip. Galbūt kažkas kažką netai pasakys, jums tai užklius, jūs norėsite išsiaiškinti. Taipogi tai gali būti ir kelionės, kadangi kardai pas mus yra ta oro energetika, kelionės oru. Arba kažkokia labai netikėta žinia, kadangi kardai pas mus vis tiek atsakingi už komunikaciją, o šitas riteris yra pats greičiausias, tai pas jūs tiesiog netikėtai gali atbėgti kažkokia tai žinia ir jūs neturėsite laiko pamastyti, ką daryti toliau. Tai yra, jums reikės iš karto čia ir dabar sakyti, pavyzdžiui, ar jūs keliaujate ar nekeliaujate, ar jūs priemate tą pasiūlymą darbo ar nepriemate, taip, ar jūs įsigijate tą daiktą ar ne, nes kitą dieną jo nebus. Kažkokia tokia situacija, kur neturėsite laiko pagalvoti, reiks greitai reaguoti, taip, ir žinia gali ateiti labai labai netikėtai. Arba, kaip ir sakiau, galite būti tokioje, gana agresyvioje energetikoje, kaip mes matome šitą vyruką, taip, kuris nori bokso kriaušę patrankyti gana stipriai. Aš norėčiau jums dar vieną kortą ištraukti, su kuo susijęs jūsų kardų riteris gruodžio mėnesį. Su kuo ožiaragiams susijęs tas kardų riteris gruodžio mėnesį. Su mirties korta. Mirties korta pas mus rodo atgimimą ir transformacijas, taip. Tai reiškia, greičiausiai gausite kažkokią netikėtą žinią, kuri pakeis stipriai jūsų gyvenimą. Ką reiškia stipriai? Tai yra taip, kaip buvo iki tol, jau nebebus. Taip, tos mūsų kertinės transformacijos, netikėtai sužinote, kad esate nėščia, netikėtai sužinote, kad jūsų darbo vieta taip bankrutuoja darbovietė ir jums reikės naujo darbo ieškoti. Netikėtai galbūt sužinote, kad yra puikus pasiūlymas darbo užsienyje, taip. Tai yra įvykiai, kurie keičia mūsų rutiną dažniausiai. Tai
Tai vat įvyks kažkokia tai svarbi transformacija pas jūs gruodžio mėnesį susijusi vat ar tai su tuo konfliktu, taip, ar nuomonių nesutarimas kažkoksai tai, ar tiesiog svarbi žinia ir ta žinia bus, labai labai svarbi, taip, nes jums iškrito didysis arkanas. Tai va taip, va jūs pabaigėte savo metus su stipria kažkokia tais transformacija, bet tų transformacijų bijoti nereikia. Tai yra atgimimo korta, taip, tai visada pagal šią kortą tie pokyčiai tik į gerą, apskritai visi pokyčiai mūsų gyvenimuose būna tik į gerą. Pradžioje mes dažniausiai to nesuprantame, bet praėjus tam tikram laiko tarpui mes suprantame, kad taip turėjo įvykti, kitaip aš nebūčiau ten, kur ir esu, taip. Bet jums labai norėsis spirgėti tais 25 metais, judėti į priekį ir aš manau, kad jūs džiaugsitės, kad pas jūs atėjo ta transformacija, nes matosi, kad jūs, tikrai labai norėsite kažką tokio padaryti kardinalaus savo gyvenime 25 metais. Tik nepamirškite to patarimo, kad sąjungoje su kitu žmogumi jūs galite padaryti daugiau ir nepamirškite pakelti tą savo vibracijas į aukštesnį lygį būtent su pozityviamis mintimis, taip? Ir tuomet jūs turėsite puikius metus. Tai kaip visada rekomenduoju grįžti kažkur po pusmečio, pažiūrėti prognozę iš naujo, paanalizuoti, kaip jums kiekvienas mėnuo įsipildė, kaip tos kortos įsipildė ir suteikti aišku ir man grįžtamą į ryšį, kas ten pas jūs įvyko. O jeigu jau kažkas esate susiplanavę savo 25-uosius, tai taipogi lauksiu komentarų, kaip čia jums tos kortos gali įsipildyti. Tai metai bus pilni, visiškai neožeragiškos energetikos, taip, tikrai bandysite rizikuoti, judėti į priekį, daryti kažką greičiau negu įprastai, kartais net ir neužteks laiko tai giliai analizei, tai tikrai, jums bus įdomus metai, netokie kaip įprastai, taip. Tai linkiu jums didžiausios sėkmės judant iš to stagnacijos taško, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.